well. We need you over here, soldier. Харли, тен танка с цели. Эй, Матео, Матео. Tik dabar nematau, kuris yra. Jisai... Ai, va. Tik kabinau. Geras, maladės. Ką tu čia padarėjai? Aš jį sukliudžiau ir pasislėpiau po tanku, jis manęs nematė. Bet kaip gavosi, aš jau pridėjau atsakyti. Ai, jisai susprogo. Jis jau buvo ant ribos. Ir devynis. Į tanką važiuoju, į tanką. Ja, nuojame aš. Negazdinkit manęs taip. Malgas. Ačiū. Lauk, tai sauta. Ant stogo, C. Tankas yra jų. Nuojame, dar vienas po dešinę. Tai jums tas jų servas nelagina, nes jums tik kokį lagą yra. Vieną, bet ir pasipiriu. Ne, mano tankas atsirado. Tanko, šok, lauk. Šok. Aš pasakysiu, kada spausti. Va. Varyk! Maladiec. Bet gyvas tankas kažkodėl. 22 minusų tankui. Nuėmiau. Imam C dabar visi. Ate. Taip, bandau. Gerai, bėgu į važiūrėt. Tankas! Nu, bullshit. Tai yra, naudokit. Ant mūsų yra. Visus. Ir visus vanoja, aš nesupratu. Mane nuvanoja, nes aš buvau pasiėmęs, aš galvojau, kad jo nebebuvo. Paėmėjau šitą defibriliatorių. Kitas.